ir moterų, kurie negalėjo pagyrimų ir pažadų. Lietuvoje turėtų vyrauti naujas požiūris į gyvenimą. Ir jeigu žmogus propaguoja sveiką gyvenimo būdą per jo karjerą valdininko, administratoriaus, gamybininko, politiko, auktų ir žmonės vertintų tai kaip didelį indėlį į nacionalinę kultūrą. Ir to būtų verslininkas, matydamas sveiką darbininką, administratorius, matydamas sveiką tarnautoją, politikas, matydamas sveiką tautą, žinotų, kad jis kitaip negali. Negali kitaip elgtis priimdamas į darbą, negali kitaip elgtis priimdamas politinius sprendimus, negali kitaip elgtis priimdamas tokius sprendimus, nuo kurių priklauso Lietuvos fizinė, daugumo žmonių fizinė kultūra. Kviečiu visus kartu prabėgti. Iš tikrųjų būtų smagu. Mes anksčiau sportuodavom, turėdavom Kauno gydytojų veteranų futbolą, Vilnius Kaunas. Dabar norim atstatyti visokias varžybas. Aš manau, kad tikrai mes turim būti pavyzdžių. Jeigu aš žinau, kad ateina planuoja didelį operaciją, tai aš keletą dienų prieš duodu savo didesnius krūvis, kad ištuvėtų 5-6 ar kartais 10 valandų. Ką jūs manot apie šitą sveikatos mokyklą Palangoje? Nu, gėdai medikų, kad ne mūsų iniciatyva. Bet aš manau, kad dabar reikia vis tiek Europai plėsti. Tai yra dalykas, kuris turi tautai didžiulę reikšmę. Dabar, kada vyksta genocidas, ekologinės bėdos visur, aš manau, kad tik tai dabar galima, kada iš apačios patys žmonės bus užinteresuoti savo sveikata, bus ir rezultatai. Bet tas turi plėsti, apimti visą Lietuvą. Ir reikia statyti tiesiog kaip Lietuvo tautos išgyvenamumą. Arba sveikata, arba visas, ko siekiam, nepasieksim. Temperatūra normali. Tokia, kokia reikalinga, kad gaiviai pasijustum ir atvėstum po bėgimo. Ar jūs dažnai, pavyzdžiui, na, žiemos mėnesiais įlendat, kaip sakoma, į Baltijos jūrą ar į kokį nors ežerą? Šiemet buvo pirmas bandymas, bet jis nesunkus pasirodo. Svarbu psichologiškai nusiteikti ir turėti tokią nuostabią kompaniją, kaip šie žmonės, kurie atvyko į sveikatos mokyklą. Ir tokius puikius vadovus, kaip Kokenis ir jo komanda. Tai kaip, ponas ministre, ar susiformavo dabar, galvoju, tautos sveikatinimo idėjos rimtos? Praplovė biškį jūrą. Ne, tai, kas čia daroma mokyklai, kaip žinote, jau pas mūsų buvo susiformavę prieš 5 metus. O tai, kas čia padaryti žymiai geriau, kas liečia iš valstybės pusės padėti ir mokyklai, ir žmonėm, tai akivaizdu, aš manau, vienom jėgom su žmonėm, su nuomonėm galima bus ir vyriausybė ir Seime. Ne tai, kad paprašyti, bet netgi pareikalauti, kurie gilia, tie mokesčių mokėtojai. Deja, realybė buvo kitokia. Dabar, praėjus 10 metų, kai Lietuva beatodairiškai siekia įstoti į NATO, žlugo mitas, kad mes būsim visiškai laisvi. Bankrutavus daugumai bankų, žlugo ir kitas mitas, kad mes būsime turtingi. Ir liko gyva tik viena svajonė, kad mes galime išsaugoti savo sveikatą. Jūs susirgote labai pavojinga liga, nepagydoma liga, ruonių liga. Galiu pasakyti, kaip gydytoja, bus remisijos, bus paūmėjimai, bus pablogėjimai. Jūs įsitekis visada, tada grįžkite atgal. O ką aš tada kartuosiu, ką visi pasakė? Mano sielai šiandien šventė. Na ką, kai aplanko mane tunguliukas, kai netenku jėgų, kai pradedu. Kai pritrūksta kantrybės, visą tai aš randu čia pas jūs. Ir esu jau trečią kartą. Todėl tą tinguliuką labai sunku išvaryti iš savęs. Tame jau ruošiau čia atvykti. Visat kalbėdau. Tai tikrai esu labai patenkinta, nes ši mokykla davė daug ką supratimą, kaip sveikiai ir ilgai gyventi. Man šita mokykla priminė, kad reikia rūpintis savo dvasios ir kūno higieną. Aš per tos darbus buvau tik primiršusi. Prieš kelis metus čia buvau su savo šeima ir dabar visiame savo dvasios išgyvenimu vėl prisiminiau jūs ir tikrai nusivyliau. Jau ir trečią kartą, kad nekurėti. Ir labai gaila, kad šį kartą tik savaitį išėjo ištrūkti.
sekantį kartą rūdienį, žodžiu, tai pamainai atvažiuoti, nes be galo jūs patenkite. Netolimas kelias iš Klaipėdos iki Palangos atvažiavau, todėl, kad nebegalėjau įtilpti į savo nešiojamus rūbus. Dabar džiaugiuosi, kad vėl galiu nešiot ir džiaugiuosi, kad jau priklausausi tam senbuvių kolektyvui, o mes dabar esam senbuviai. Aš šiandien klausiau gerbimo, kad ten sakė, mes jau senbuviai, mes galim bet kada, vidury savaitės, sekmadienį, šeštadienį skambinti ir prašyti 5-6 dienų relaksacijai. Man atrodo, mes tai sudarysime. Tikrai tai buvo nuostabios dienos. Ir skaitau, kad čia yra mano kūno ir sielos įsivalymo pradžia. Ir pasimokęs supratau, kad sveikata ir gyvenimas yra stebuklas ir tikrai mūsų valioje. Atvažiavau ne savo noru, žmona buvo rūdienį, atsibodo į vieną kartą mano įžūlumą, sudėjo dačią, važiuok, sako, į Palangą palinkėti. Atvažiavęs buvau nusistatęs, kad maudysiu tikrai jūroje visus. Pratymus atlygsiu testus, vieną bijojau dietos. Įsidėjau lašinių balsį ir nesivalgė. Bet jau netoli tomu. Bet labai, mokykla tikrai patiko, ypač charakterio ūkdymo atžvilgių. Ir žadu savo kaime atidaryti tokią pačią mokyklą. Ir Vilnius, grįžęs namuose, bėgti iš karto į vaikiškų drabužių parduotuvę, turi skelbti. Tikriausiai, tai yra nebėra. O taip, ką labiausiai išmoko toje stovykloje, kad negalima pepsi padėti. Tapo rytu ant savo skrandžio prišlankstęs košę su duona, tai dabar dar negaliu sigauti. O šiaip mokykla yra fantastiška ir jei bus galimybė, prašysiu rytoj jūsų, gal galėsiu kokį šlavėjų čia dirbti, kad kasdien galėsiu prašyti jūrą ir maudyti. O jeigu neprimsit darbą, tai šiais metais tikrai teisės bus pas jūs atvykti ir atsivežti, kaip minėjo, kabutėse priplaukusių darbų. Nu, ją ja, reikia į Daniją, ją ja, rabotė 6 lietų Latvijai, ir ją būtų gavaryti apie ministrį visuotų pačiamų mąstyti. Mai siūsų varysų, mai šešlė prabotojom pirit, mes dėsą stanovas, mai stanovom cebolį viskam žvirnį, viskam starį, ir mai svisulį pratokyk amerikanskį fat farm. Vienos mes paėkėti į pasirėtvės. Mai gavarylį svajai litovskai kalėdį, apie tą manęs kitalą, oi, jas naio, sako, jas dėsų dėvas. Nu, ką aš to, paėkėti, rysylis, море, очень мало. Не думали, что это входит в программу. Так что первый вечер это был для нас маленький шок. Первое утро, тем более. Но в общем-то, мы, конечно, не могли слушать все лекции, но мы выполняли все программы, как могли. И вот здесь мы есть, и чувствуем себя очень хорошо. Мы очень тоже благодарны, что мы видели вас в фестивале. Я 6 лет приезжаю в Литву, 30 раз, наверное, была, в Паланге только 2. Всегда знала, что литовцы немножко... Сейчас убедилась. Но чувствую себя прекрасно, и мы вам тоже скажем спасибо. Вы нам дали толчок, как дальше жить. И далее особенное спасибо, потому что вы нас обадриваете каждое утро. Спасибо большое.